Martynai, jau pats dirbi su rinktinė ne pirmą savaitę, kaip jau pats jautiesi ir ar jau po biškį jaučiasi įsilieji šitą vyrų rinktinės komandą? Taip, manau jau, kad jau trečią savaitę įpusėjo ir kuo toliau, tuo geriau jaučiamės, tiek aš, tiek visi kiti žaidėjai, nes po sezono vis tiek didžioji dalis žaidėjų turėjo kažkokią tokią pertrauką, tai reikėjo įsičiuošti, bet sakau, kuo toliau, tuo jaučiamės geriau vis, nuotaikos puikios ir matosi, kad visi išsilgė šitos rinktinės po visų COVID-ų, po visų pertraukų, tai tikrai labai geros emocijos šiuo metu. Pats Suomijai sužaidė geriausią savo asmeninį sezoną. Kaip įvertintų metus ir pasirodymą Suomijos jaunimo lygoje? Nu, tai realiai prieš šį sezoną mano tikslas buvo žaist be traumų, kad sužaisčiau kuo daugiau varžybų pilną sezoną, nes pastaruoju metu buvo begalybė visokių traumų. Tai beveik 100% man pavyko tą įvykdyti. Vis tiek buvo kažkokios mikro traumos, dėl kurių turėjau praleisti kelias varžybas, bet didžiąją dalį sužaidžiau. Sezono pradžia buvo gan sunki, bet po to, kai įsivažiavau, tai tikrai geriausias mano sezonas turbūt gyvenime pagal kas. Tai. Buvo paskutiniai metai, kai jis galėjo žaisti jaunimo čempionatuose, dabar jau reiks su vyrų komandom. Kokie ateities planai, nori likti Suomijoje ar ieškosis kažkur kitur? Nu, šiuo metu ieškomės komandos Suomijoje, kad pratešiau, bet perėtėjau į vyrų lygą. Turėjome į vyrų lygį, kad apsiprasti ir eiti priekį. O kokia lyga pati tave tenkintų? Nu, aišku, aukščiausia būtų tobula, bet manau, reiks teks eiti per antrą. Taip step by step ir eisime į priekį. Lietuvos rinktiniai per tos du metus, kai nebuvo kaudų, nebuvo tau šansų debiutuoti, dabar toks jauties kaip ir debiutantas. Ar jaučiasi tas jaudulys kažkoks? Nu, liktais kaip ir ne, nes vis tiek gan jauna komanda pas mus visa, veteranų labai jau daug nebėra, tai jaučiamės apylygiai. Plius aš labai daug nekompleksuoju dėl to, tai sakau, atmosfera yra tobula, visi išsilgia, visi dirba ir prieva viens kitą, tai su jokiu skūstis negaliu, viskas tobula. Lietuvos vyrų rinktinė žais pirmam A divizione su pajėgiais varžovais. Kaip pats lauki tų kovų su tikrai garsiais varžovais, galimybės pasirungti ant ledo? Tikrai labai laukiu to čempionato, nes buvo puikiai naujiena, kad mes pakylam aukščiau. Man pačiam bus pirmas tokio aukšto lygio čempionatas, tai aš esu rimtai nusiteikęs dėl to, nes bus ir visų pirma nereali patirtis mum, o visų antra šansas parodyti save tiek mūsų šalį. Kaip manai pačiam prieš tą profesionalo kontraktą pasirašymą, ar gali turėti įtakos pasirodymas pasaulio čempionate į klubo akims ir taip toliau? Be abejo, ir labai didelė, manau. Man tai bus labai svarbus čempionatas. Okay, dėkui. Jo, dėkui.